Tai sveiki visi, sakė, kad išeisim tylėdami, galim išeiti ir su daina, ar su giesme, čia jau mūsų sprendimas. Aš esu kuningas, bet kartu tokia specifika, kad esu kapelionas. Kapelionas, tai kai turi kažkokią tai vieną sritį, mano sritis policija, tai esu dirbu su policija. Ar nežinau, ar policija dirba su manim, neaišku, kas kam daugiau duoda. Nors iš tiesų gaunu toje bendruomenėje labai daug. Ir kalbėdami dabar, koks ryšys su personalu, atrodo, kunigai ir personalas, koks čia galėtų. Kai mes kalbame su personalu vadovu ir kada visokie atleidimai, atleidimo reikalai, nu tai va, sakau, važiuok, tu sakai, atleidžiu visus, žinai, reikia mažintis, optimizuotis, sakau, aš leidžiu visiems. Ir aišku, kalbant apie dvasingumą, žinot, man atrodo, labai dažnai su religija kokia atsitinka problema. Mes labai susiaurinam ir patys susiaurinam. Ir dėl to patys save įvarom į kampą. Girdėjom apie Budą, ar ne? Reikia bent pusės metų, kad prisilies prie Budos piršto. Tai yra ilga kelionė. Iki Dievo, iki savęs, iki šeimos. Ne, sako, va, Buda tai yra šeima. Taip atrandi savo kelionę. Viskam reikia laiko. Šiandien girdėjom tiek daug ir apie vertybės pasakojimų, ir apie tas atrodytų metodologijas, kurias atrodo, nu, tik imk ir pritaikyk. Virgilijaus, ne? Du pagrindiniai raktai, vienas dalykas. Greitai sprendimai. Kaip priimti greitai sprendimus, o antras dalykas, kaip juos efektyviai įgyvendinti. Tai atrodo, imk ir darai, viskas ir vyktų. Bet tam, kad mes galėtume priimti greitai sprendimus, reikia kalbėti tą pačią kalbą, tą pačią vertybių kalbą, o interesą tai skiriasi. Ir labai skiriasi. Mes esam tokie skirtingi ir lūkesčiai pasitikėjimas. Kiek to pasitikimo? Vėlgi, grįžtam atrodo prie religinių dalykų, bet iš tikrųjų čia dvasingumas. Net ir tiem, kurie nėra religingi. Tikėjimo gale. Dabar, pavyzdžiui, policijoje šiuo metu vyksta daug visokių reformų, pokyčių. Mano nuomonė, tai yra viena iš tokių moderniausių, ieškančių institucijų, kas nėra labai lengva. Nes yra biudžetinė institucija, kuri tarp visų kitų nelabai irgi gali išsiskirti. Yra visokių niuansų. Bet norint padaryti tą žingsnį, reikia tikėjimo. Reikia, kad patikėtų pats kolektyvas. O dabar, o kodėl aš turėčiau patikėti? O kodėl aš turėčiau keistis? O jeigu sumažės? O jeigu aš išnyksiu, kaip sako Virgilijus? Kokia man to, koks man interesas? Ir jeigu tu nepagauni už to, na, bet padaryti pokytį, dėl ko, vardan ko, tai gali būti įvairiausi dalykai. Žiūrėkime krikščionybę, ne, tokia įmonė, įstaiga, vadink kaip nori, 2000 metų gyvoja. Nesakau, kad viskas yra gerai. Kai kur važiuoja kaip traukinys, kaip koks Titanikas, žinai, skęsta, bet iš lėto. Ir atrodo, kad visiems viskas gerai. Aš kartai su savo kolegom kalbėdamas sakau, žiūrėkit, nu, negalime eiti tą pačią liniją, pasaulis keičiasi, bet sako, taigi viskas yra gerai. Viskas yra labai gražu, viskas yra tvarkingai. Čia kaip panašiai kaip su 20 metų biudžetu, kai sumažės visos priedai iš Europos ir pinigai. Mes apie tai galbūt net ir negalvojam. Tokia institucija kaip policija. Bet jeigu tu negalvosi tą dieną, kas mėgsta tuos blogus pranašus? Niekas nemėgsta. Bet tada ta diena užklups netikėtai. Ir tas pasiruošimas, patikėjimas, įsiklausimas ir suvokimas, kad jeigu tu nieko nedarysi, bus tikrai blogai riesta. Bet tai gal ne man, gal kažkas kitas. Čia irgi tas vienas iš pavyzdžių. Visi norim gelbėti pasaulį, bet niekas nenori plauti tos krūvos lėkščių ir pamatyti čia ir dabar. Ir pamatyti ir įsijausti. Kaip padaryti, kad žmonės taptų dalimi. Manyčiau, kad viena iš sėkmės istorijų bažnyčioje buvo tai, kad labai žmonės integravosi patys ir tapo atsakingi už gerosios žinios sklaidą. Tapo dalis institucijos. Taip vadinama komunija, bendrystė, suvokimas, supratimas, kad ta pati organizacija tampa integrali. Mes neįsiskirstom, kas ten ką turi. Visi atsakingi už viską. Ir jeigu tu matai šiukšlę, net jeigu tu nesi valytojas, tu ją pakelsi. Tai nėra taip paprasta ir elementaru. Nes gyvenime, jeigu tu pats esu matęs bendraudamas vienoje kaviniai su sėdėm su direktoriu, sako, nu, sako, trečią kartą padavėja praeina, nepakeli šiukšlės, nubėgo pati paėmė. Kaip padaryti, kad žmonės taptų atsakingi, kad matytų, žiūri tą pačią vadovę, o sako, čia nenuvalyta, čia, o kodėl kiti nemato, kodėl nai mato, vat kaip padaryti, kad žmonės sirgtų. Ir tai nėra irgi lengvas dalykas, nes visokių būna lepsusų viduje. Vienas yra posakis, labai svarbus, aš manyčiau, be galo svarbu, nes mes visi esam ambicingi, labai greitai įsižeidžiam.
Ir nu, taip jau yra. Žmogus yra trapus. Žmogus yra trapus ir kadangi žmogus yra trapus, tai na, kartais mes sureaguojame neadekvačiai. Ir suasmeninam tam tikrus dalykus. Ir išjaučiam. Ir padarom problemą ten, kurios nėra. Vienas iš, žinot, religinių tokių vėlgi, sako, nuogas kaip Jėva yra domas, tas įvaizdis rojaus. Kodėl tas nuogumas yra toks svarbus? Kad visą gyvenimą, ką mes darom, einam link nuogumo. Bet ne link fiziologinio nuogumo. Mes einame link to dvasinio nuogumo, pasitikėjimo. Žiūrėkit, kiek yra šeimų. Iš tiesų, pas mane labai nemažai ateina žmonių, kurie dalinasi savo išgyvenimais, pasakoja. Ne? Atrodytų jau taip esam arti, ir po 2, po 3, po 5 metų pamatai, kad tu esi be galo toli, kad nu, nėra to artumo, arba va, susitiko kitą žmogų. Sako, aš dabar per vieną dieną, per vieną naktį tapau artimesnis, negu per 5 metus. Galbūt net nieko nebuvo. Ir galbūt labai daug buvo. Čia kaip, kad, kaip ta pati neištikimė. Ir mes vis dengiamės po savo figmedžių lapeliu. Norim atrodyti vis gražesnė. Tai vienas iš tokių irgi, čia buvo duota labai gražių visokių metodikų. Viena iš tokios bažnytinės metodikos, kurią aš manau, kad verta panaudoti ir personalį, tai yra atleidimo. Žinot, kai mušasi į kurtinę, sako, o, esi sukalt, ir vėl sako, kaltinimas bažnyčioje, va, čia mes jauskimės kalti. Bet supraskime teisingai. Bažnyčioje, kai tu mušiesi į kurtinę, tai ne dėl to, kad tu nuleistum galvą, bet dėl to, kad tu ją iškeltum į viršų, kad tu pamatytum savo silpnasias vietas, kad tu galėtum keistis. Jisai turėtų būti mušimas įsikurtinį aktyvuojantis. Ne kažkoks tai toksai, žinai, vėlgi, o tai atleido ir galiu vėl daryti, ką nori. Tai jeigu tavo toks mentalitetas, kad tu atsiprašai ir vėl darai, ką nori, tai ten net nebuvo atleidimo, net nebuvo atsiprašymo. Norint, kad būtų atsiprašymas, kad jau pati gražiausia tosta gyvenime per vestuves, 4 dalykai. Teisininkas kalbėjo, tai buvo nu, labai greitai. Sako, 4 dalykai. Sako, po 30 metų vestuvinio gyvenimo, pirmas dalykas – atsiprašyti. Atsiprašyti net, kada tu nesi kaltas. Pirmas žingsnis – išgirsti kitą žmogą. Kodėl? Kodėl tau skauda? Ką tu girdi? Kaip? Ką tu, kuo tu jautiesi? Kuo tu gyveni? Antras dalykas – atleisti. Trečias dalykas – nepiknaudžiauti šitais dviem. Mes labai lengvai, dažnai sužaidžiam su tais dalykais. Ir ketvirtas dalykas – neskaičiuoti, kas daugiau padarė, kas mažiau, nes sako, juodoji buhalterija. Ar tai paprasta? Bet tam, kad pasiekti tą rezultatą, tai nėra lengva. Ir jūs dirbat su žmonėmis. Tai aišku, čia galima tą dalyką pritaikyti šeimoje, bet labai gerai, jeigu tai gali pritaikyti ir kolektyve. Nes iš esmės, aš manau, kad jeigu gyvenimas netampa vienas su darbu, darbas visą laiką bus nu, toks kaip prielipa. Iš esmės, tai yra harmonija. Pati gražiausia apibrėžimą nuodėmės, kokią aš esu girdėjęs, tai čia yra toks iš rytų ateinantis. Tai yra harmonija. Tai disharmonija. Harmonija yra tada, kada tavo mintis, žodžiai ir darbai sutampa. Disharmonija, kada nesutampa. Ir mes žinome, kiek, kai, ką mes turim pagalvoti, ką pasakyti, net su pačiais artimiausiais, kad neįsižeistų, kad ten ta, kad ten ana. Ir va čia reikia pajungti ir visos intuicijos čia eina. Be galo svarbus dalykas intuicija. Pavyzdžiui, vėl skaitant net ir Bibliją. Kaip mes dažnai skaitom primityviai. Kiniečių posakis yra. Sako, jeigu tu tiki visko, ką skaitai, tai geriau visai neskaityk. Taip yra, čia Biblija reikia skaityti tarp eilučių, bet kad sugebėtum skaityti tarp eilučių, reikia laiko, reikia išmokti skaityti tarp eilučių. Tu per patirtį, tu pradedi užuosti, jaust, kodėl tie kareiviai užuodžia minas, jie negimė užuosdami šiltą šaltą. Čia iš gyvenimo, iš ėjimo, nuolatinio buvimo tame, tu pradedi jaust, kur yra šilta, kur yra šalta, kur gali būti, tu pradedi mąstyti tomis kategorijomis, bet tam reikia laiko, tam reikia pusmečio, kad nueiti iki būdos. Lygiai taip pat, čia vėlgi, kodėl Buda, kodėl Kristus? Sako, yra daug mankštų įvairiausių, arba daug dietų. Svarbiausia, kad laikytumės bent vienos. Nu, net gal sakyčiau, ne tai, kad dietų sveiko gyvenimo būdų, nes dietas kaip ir nėra sveikas dalykas, net yra alinimas organizmų. Principas koks, kad bent vieno laikytumės, arba šeima. Nu, tai jeigu tu per gyvenimą praeisi per 15 klausimus, galbūt kiekybiškai, tu turėsi daug tos patirties tokios paviršutiniškos. Bet kiek tu eisi į vidų, į gelmę, tai būsi toj aisbergo viršūnėje, bet ar tu pasieksi apačią? Nes tam, kad tu pasiektum apačią, reikia apsinuoginti. O tam reikia labai sunkių situacijų. Aš atsimenu vienas alpinistas, žmona, kuri prarado savo vyrą,
kalnuose, jinai pasakojo apie pasitikėjimą. Vėl esminis dalykas - pasitikėjimas. Sako, jis rėkdavo ant manęs. Aš jau nebegaliu įprieiti prie. Aš jau nebegaliu likti. Jis rėkia ant manęs. Bet aš žinau, kad jisai tai daro tik dėl to, kad jis mane be galo myli. Ir žino, kad jeigu aš dabar sustosiu, aš neužlipsiu iki galo, jeigu neužlipsiu iki galo, mus tamsa užklups pačiu netinkamiausiu metu. Pasitikėjimas, kad ant tavęs rėkia, kaip mums būna, kad tau duoda į nosį. Ne? Va čia aukščiausias pasitikėjimo laipsnis, kada tau trenkia į nosį, tu klausi, bandai, a, kodėl jis man čia davė į nosį? Vadinasi, kažkokį žinią nori man pasakyti. Ar dažnai mes tą dalyką savo padarom? Bet čia vėlgi grįžtame į nuolankumą. Tas bažnytinis, vėl atrodo, religinis terminas, nuolankumas. Pasiekti to nėra lengva. Nuolankumas tai nėra nuleist galvą, taip, trenkit man į vieną pusę, paskui į kitą pusę, prašom, kiek tik tai norit. Ne apie tai kalba eina. Kalba eina, kaip prieiti prie pasitikėjimo. O tokia gelmė, kad šunis loja, karavanas eina. Kad nesustot ties ambicijom, nes to trenkės, sukilo ambicijos, kaip tu išdrįsai, kaip tu galėjai, kaip ten ta. O kaip pasižiūrėti kitų kampų? Kaip nusileisti iki kito žmogaus? Čia turi būti be galo stiprus žmogus. Be galo stiprus stuburas tavo dvasinis turi būti, kad tu sugebėtum nusižeminti kito žmogaus. Plauti jo kojas. Ką reiškia plauti kojas? Reiškia prisilies ten, kuris labiausiai pažeidžiamas. Ir tas yra labai, labai, labai svarbu. Žinot, kalbant apie pirmą mintis, ką aš norėjau papasakoti, ko pradėti norėjau. Tokios istorijos, bet abejo tiek daug gražių, išmintingų žmonių, kurie žiūri į mane ir papasako tokią istoriją, kuri apie, galbūt net ir girdėjot, apie kūną. Nes, bet aš galvoju, apie personalą tai yra labai svarbu, labai susiję. Kai ginčiasi skirtingos kūno dalys. Gal esat girdėję, kur yra svarbiausia? Aš gyvenimiška labai, ar ne? Galva, nu, aš galva, širdis tokį iš plakų, rankos, kojos, viskas čia labai, visi organai be galo svarbus. Ir taip, pačiam įkrašti. Jau ten ginčiais, jau ten aistros verda. Ir staiga praleido progą patylėti užpuklį. Sako, aš svarbiausias. Ir visi organai, kaip susitarė ant silpniausios grandies, užsipuolė. Ką tu tylėk iš viso. Ne? Ir užpuklis užsiraukė. Po 2 savaičių visas organizmas nusprendė, kad tai svarbiausias kūnas. Be galo svarbi. Ten, kur mes esam silpniausi, ten yra ir kelias į mūsų širdį. Yra labai svarbu. Ir, tai va, kalbant apie personalą, tai ne jūs esate. Jūs esat siela. Siela, kuri daro harmoningą visą organizmą. Ir kas svarbiausia, jeigu mes spręsim tik pagal save, tai yra vieni orientuoti labiau į veiklą, kiti vaizduotės turi daug visokių idėjų, treti į bendravimą, ketvirti dar kažką. Ir mes sprendžiam pagal save. Personalas turi mąstyti plačiau, daugiau, integruoti visus, integralumas. Matyti skirtingus ir juos visus pajungti, juos visus sudominti, sudėlioti taip, kad būtų jiems įdomu. Nes būti vienoje pozicijoje yra labai nuobodu. Bet kitoje pozicijoje pastačius jis gali duoti didelę naudą ir išgirsti. Kaip padaryti, kad žmogus jaustųsi mylimas, gerbiamas ir nepadaryti kažkokio tai socialinio pensionato. Nu, čia ne senelių prieglauda, mes atsikratom tų, kur nereikia. Bet tai kaip padaryti, kad iš to pavyzdžio, nes žmonės stebi ir žiūri, a, jeigu taip traktuoja vyresnius, vadinasi ir mane taip traktuoja, kaip padaryti, kaip sužadinti žmonės, pažadinti, pakelt, sudominti, jeigu jis nedirba, jeigu mes užmetam ir nesidomim, tai po kiek laiko, žinai, ir paskui sakom, ne, tu nereikalingas. O tai paieškoti, reikia tų visų būdų, kaip padaryti, kad prisibels iki žmogaus sielos. Ir čia yra personalas, nėra tik statistika, tai yra gyvenimo būdas. Ir pabaiga, aš tik tai vieną labai konkretų metodą protestantų, girdėtą vienos porelės protestantų. Veda kursų šeimom, bet aš manau, kad tai yra labai geras dalykas, kurį galim pritaikyti savo, asmeniniuose santykiuose ir darbe. Sako, mes vedam tokį, turim sąsvinį, mėnesiui. Tai pabandykit mėnesiui, geriausiai 3. Nežinot, kaip yra 3 pirmi žingsniai. Iš pradžių reikia patikėti idėją. Mes visi viską žinom, bet problema yra ta, kad nedarom. O kai tu pradedi daryti, vat atsiveria ir intuicijos, ir visa kita. Tai va, reikia bent 3 mėnesių padaryti, kartais ir priega, tam, kad pradėtum, žinai, įsivažiuotum. Tada. Tai tam sasviniai, kiekvieną dieną jie susirašydavo, kur aš galėjau įskaudinti vienas kitą.
Pirmas dalykas, vienam puslapį, kur aš galėjau skaudinti, o antram puslapį, kur mane skaudino. Atrodo elementarus dalykas. Čia nėra elementaru. Ir ten užrašo, jo, tu ten pajokavai, o man skaudėjo. Tikrai tu įsižeidėjai. Čia nėra ko įsižeisti. Čia tam. Kitam čia nieko tokio. O vienam nieko, o kitam didžiausia baimė ir stresas. Tai žinot, tai tas pasakojimas apie, kas yra vaikystė, man be galo apibrėžimas. Sako, kas yra vaikystė? Sako, kai tu parbėgi naktį iš tualeto ir džiaugiesi, kad tavęs niekas nesuvalgė. Taip, supratau nulis. Tai to ir baigiu, kad, suprantat, ta, vienam tai yra baimė ir jeigu tu neišlauki ir neini į kito žmogaus situaciją, tu jį prarandi. Mes esam visi skirtingi ir tai yra turtas. Ir kas blogiausia, kai irgi pasakoja Darius, o ne, aišku, reikia dirbti su tais performeriais, kurie eina į priekį ir labiausiai su šitą dalim. Bet visą laiką bus ir tie, kurie, ir tuos reikia integruoti. Ir jie turi kažkiek, galbūt mažiau laiko skirti reikia, bet uždė. Tai vat su tuo sąsviniu. Vien susirašai čia ir kiekvieną pirmadienį, nesvarbu, čiagi viskas yra sutartinis reikalas. Sėdi ir pasikalbė. Bet nekaltindamas vienas kitą, bet išsakytum, žiūrėk, man pirmiausia, noriu atsiprašyti tave už čia, apjungi kažkiek, žinai. Ir man skaudėjo čia. Ir paskui išplėši tuos lapus, sekantis etapas. Ir po 3 mėnesių pamatysit, kiek ateina to samoningumo ir net nesamoningumo. Ateina, vat vėlgi, kaip Darius pasako, jeigu nėra konkretumo rezultatus ir kaip tu tuo pamatuosi. Nu tai ir plaukioja viskas. Ir grįžta tos pačios silpnybės. O kai tu jas įsivardini, yra galimybė, tu gali identifikuoti ir keistis. Tu gali užsikabinti ant tų dalykų ir lygiai taip pat galite naudoti ir personale, kalbėdamas, žiūrėdamas. Jeigu tu susirašinės, ir tai yra galimybė taip pat ir pranokti savo silpnumo ribas, savo ambicijų ribas, išgirsti iš kitos pusės. O čia yra dvasingumas, o čia yra stiprybė ir didelė vertybė pridėtinė. O tai, ką jūs darot, jūs iš tiesų savo darbų gelbėt sielas. Jūs esate tam tikrą prasme kaip kunigai. Kiekvienas kaip ir vaidilutis. Žinot, dėl to, kad jūs žmonėms suteikėt viltį, jūs įprasminat jų gyvenimą. Be galo daug. Viršininkas, koks jis bebūtų kietas, koks jis bebūtų geras, vienas nesugebės ateiti visur. Jūs esate tos sielą, kurie apjungia. Ir dėl jūsų organams arba gerai, arba blogai. Kiekvienam iš jūs galite atrasti raktus ir užduoti toną visiems kitiem, kad būtų ta dvasia. Va, ko norėčiau jums ir palinkėti. Nes jūs esat vartai į amžinai gyvenimą. Amžinas gyvenimas yra absurdas galvoti, kad čia po mirties. Jis dabar prasideda. Arba niekada. Tai sugdaina, išeisim, ne?